Labas. Pagaliau, arba šiandien galvoju, arba niekada noriu jūs pakviesti į savo šaldytuvą, moteris. Tos mūsų mytybos apipintos mitais, legendom, patarimais, dietologais, visi viską patarinėja, viskas ok, tikriausiai kiekviena moteris esate išbandžiusi daugybę metodų ir čia dabar vėl neaišku, kaip čia ką valgyti, čia tiek baltymų, čia tiek angliavandenių nereikia, tai veganai, vegetarai, ko tik tai nėra. Tai aš, žinot, mano ta filosofija, požiūris, tos mano brandžios moteris susikurtos tikriausiai per mano visą gyvenimą, paprastai. Aš jau senai nusiraminau ir nesidairau, kaip čia kas patarinėja, tiesiog įsiklausau save, į savo kūną ir valgau tikriausiai, kaip mano tėveliai išmokino, seneliai, valgau ir mėsį, bet gerai, aš jumis dabar kviečiu į mano šaldytuvą. Tadam! Štai moteris, pats tikriausiai numeris 1. Aš turiu kaimiškų kiaušinių, pas mane jų visada pilna yra kiaušiniai. Tai man pagrindinis produktas, kas valgos, nevalgote, naminiai kiaušiniai. Taip pat dar, žinokit, šaldytuvą aš jau nežinau, prieš keletą metų susitvarkiau, man patinka turėti tokius stalčiukus. Štai, čia visą laiką turi būti varškė kiekvieną dieną ar kažkokia mozzarella, sūrio lentynėlė. Šita lentynėlė visą laiką yra graikiško jogurto pas mane, ar koks tarkuotas parmezanas, paskui iš stalčiukas yra visą laiką, aš turiu paruoštą, pati pasidarau vištienos krūtinėlės, ar tai kalakutas, kartą į savaitę valgau jautieną, štai lašišą kažkurią dieną. Tai toliau eina kas burokėliai, kurias irgi pasidarau, valgau. Ir ką čia, pavyzdžiui, žirneliai, ar tie elementari produktai, moteris, tikrai pas mane yra ir nukėlė, ir aš pati, ir kefyras, ir pienas yra. Pomidorų padažą naudoju, tik tai paprasta, jokių padažų tikrai pas mane nėra. Štai turiu ir močiutės juodos duono. Ir ką visą laiką pas mane alyvuogių aliejus. Tiesa, visą laiką moteris citriną tikrai naudoju. Ir jeigu padažiukas, alyvuogių aliejus, medukas, citrinas, garstyčios šiek tiek. Ir aš esu iš tų, kur tikrai valgau makaronus, tikrai valgau bulves lietuviškas. Ir pas mane elementariausi tie yra ir svogūnas, ir česnakus valgau, ir tikrai valgau sviestuką, ir tikrai geriu pupelės maltas, ryte puodelį ir popietinės mano kavos puodelis, kavytės espreso. Ir žinoma, savame suprantama salotos, pomidoriukai, bet aš nesu iš tų, kad labai daug vartočiau čia tų salotų ir labai daug vartočiau vaisių. Tiesiog minimaliai, kaip man norisi. Bet aš dar visą laiką pas mane yra riešutų, nežinau, labiausiai išvertinu graikiškus. Ir ar tai kiaušinukas, ar tai kažkoks tai sūris, ar tai nesvarbu, ką aš valgau, aš kokius keletą, 5 kokius, tokius riešutukus stengiuosi suvalgyti kiekvieną dieną. Ir žinot, turiu susikūrus aš daug iš tikrųjų tokių savo moters, tokių ten, kaip valgyti, kada valgyti, kaip maistą gaminu, tai parašykite, ar įdomu, tikrai karts nuo karto dalinsiuosi. O esmė, žinote, pagrindinis tikriausiai tas, čia ir saldų moteris nori labai ten saldaus kažko tai. Tai mano numeris 1 patarimas, nepirkite tokių produktų, nesveikų. Aš esu iš tų, kur tikrai ir pakuotės žiūriu, kiek baltymų, kiek angliavandenių, riebalų ir kokios ten sudėtis, bet tikrai man yra, nežiūriu, aš nieko neskaičiuoju, valgau visko, ko noriu ir esmė yra savęs neprovokuoti. Nereikia pirkti ten kilogramo saldainių ar kažko tai, kur paskui užeis emocinį, psichologinis užvalgymas jūsų valgymas. Ar ten bulkučių 10, ar kažkas norit, nusipirkit vieną, ar ten šeimos nariam po vieną, ar ten vieną saldainuką prie kavytės. Ar beveik kiekvieną dieną užvalgau kažko tai su kavytė, norisi man skanaus popietinės ir aš to neatsisakau.
bet man kažkaip pavyksta išlaikyti, išsaugoti kūną ir figūrą ir sako, kaip pavyksta, Jolanta. Esmė yra, jau atsakymas čia reikia saugoti ir ką, ir pavyks iki moteris, laukiu jūsų žinučių. Miaukia, nori trukdyti reportažiuką, ne, ir mano gyvūnai 4 valgo, taip irgi manau sveikai, kada pasidalinsiu apie gyvūnus, ką, iki.